Sveiki. Labas rytas. Sveiki sugrįžę į mūsų kanalą. Tai yra trečia vasaros diena ir mes jau keliaujame. Kur mes keliaujame? O keliaujame į Europą. Keliaujame į Europą. Pirma tokia mūsų ilga kelionė. Planas tikslas sugrįžti į Lietuvą, bet prieš Lietuvą mes dar pakeliausime ir po pačią Europą. Keliaujame su savo Simba, va jau pasiruošęs. Galvoj, kas čia bus. Pilną mašiną daiktų prisikrovėme. Žiūrėsim, kaip seksis. Keliaujame. Laukia ilgas, labai kelias. Tikimės, nepagėsim, kas svarbiausia. Ir kad grįšim gerai. Gerai. Važiajam. Kažkas įsitaisė patogiai labai miegoti. Ar jau atsikėlė? Įsimu. Ne, jis toliau mėgoti. Labai patinka prie lango jam stebėti aplinką. Sustosim į servisą, truputį palisėti. Važiuom jau iš 2 valandų, dar pusę valandos ir privažiuosim traukinį tunelį, kur kelsimės iš Folkestone. Visą šeimyną lekiam. Prižiūrė, ne? Pasimai, visiškai mašinai pripratęs, kaip namie jaučias. Aš tai užkišo mums mašiną prieš akizdą. Tai kažkokių situacijų keli, ypatingai Anglijoje. Rūlį kaip ir ne, nes jau iš šalutinio kelių išvažiavo į pagrindį. Iš karto buvo tik vyrai. Iki kelto kiek jau čia vyko? Pusė valandas. Tačiau prieš įvažiuojant į tą tunelį reikia, gal užsidarysiu langą, nes nelabai girdis. Prieš įvažiuojant į keltą reikia pirmo apsilankyti gyvūnų punkte, kur patikrina gyvūnėlius, patikrinsime mūsų šitą gražuolį, ar turi visus reikiamus dokumentus ir tada jau važiuosime į Eurotunelį. Tarp kitko, pasirūpinkite, kad turite logbooką, buvo 5. Kurį jau vyras nepaėmė ir kuris pasliga pas mus ant stalo. Jeigu mūsų niekur neįleis, važiuosim namo atgal. Mūsų tu kaltas ir mūsų bileto kainai, biletai kelto išės vėjais. Tarp kitko už tą euro tunelį sumokėjome už 2 žmonės ir katiną 180 svarų. Čia buvo į vieną pusę. Mes dar neturime bileto grįžtant, tik nežinome būtent kuriuo metu mes grįšime, tai grįžtant pirksime tuos biletus. Tai tiek šiam kartui. Privažiavom čia jau tą tunelį. Tiksliau, ne patį tunelį, bet jau tą vietą. Dabar reikia atsistoti į teisingą liniją. Kažkaip tuščia. Mašinų nėra. Vieni gal aš esu. Passenger service. Keleivių servisas. Nežinau, ką čia tikrins, bet pasiruoškim pasus. Nes apie gyvūnus, tai nieko nemačiau, kad būtų parašyta dar po kulkas. Ten gyvūnų, ten turėtų būti kur važiuoti. Pet reception. A, visiems toliau ant apatinės juostos parašyta. Tai mums šitą reikia praeiti ir pažiūrėsim, ką sakys. Simba. Hello. Good morning. How many people, please? We have 2 people. And one cat. One cat, yeah. Duos mums kažkokį bilietą. Have you been to the pet reception here before? No, to be honest. Explain where to go. I've seen the sign down there, but yeah. It's just down in the main terminal, it's fine. Nežinau, čia kažką mums duos dabar. Kokį bilietą mums jėk, ne? Nepapaiškins, kur gyvūnus vežti. Simba jau susidomėjęs, sako, kur mane vežate. Tikrinti vežėme tave. You just follow the road to the terminal, and as you park up and walk towards the main entrance, you'll see the pet reception on the left. Is it just down there on the or no, just by the rest of the cars in the main building, and as you walk towards it you'll see the pet reception on the left. You just take the pet in with this ticket and the pet's paperwork, and then they'll do your
ticket for a train there. Right, is this the stop to the Eurotunnel? Yeah. Yeah? And when we getting passport checks over here? Later. Or? Later. Okay, thanks. Thank you. Gerai, dabar po kairė mums ten važiuoti į pagrindinę tą aikštelę ir pėstute reikės nueiti nusinešti katinėlį, kad ten patikrintų jo reikiamus dokumentus. Tai. Taip, suprantu, čia vis vienas kelias. Tai nusiek. Visur uždaryta vienu keliu ir teina važiuoti. Pasiklysti, tai nepasiklysi, čia tikrai nėra taip sudėtinga. Vienas kelias tiesias. Nėra nusukinėjimų jokių. Mes pirmas iki taip keliamės, kad patys važiuojam. Iš karto vat, yra pet receptions, gyvūnų priėmimas, kur patikrina ir einam į vidų. Nemažai gyvūnėlių, keliauja vieni šunys, mūsų vienintelė katytė. Patikrino mūsų katinėlį, tai reikėjo pasą, nuskenavo kakliuką, kur yra čipas, viską patikrino ir viskas. Ir mes atvažiavome netgi porą valandų anksčiau prieš tą mūsų keltą, bet sakė, yra vietos į ankstesnį, tai mes iš karto važiuojame jau prie pasų kontrolės ir į tunelį. Tai realiai sutaupysime dar 2 valandas, labai gerai, kad atvažiavome anksčiau. 2 valandas arba teks grįžti namo. Ne, sakė, tenai tik pasus tikrins. Tai... Tame gyvūnų patikroje tikrai labai viskas lengva, nesudėtinga, parodai dokumentus ir važiuoji. Ir mes, mūsų katinėlis turi europinį pasą, bet jeigu tie, kas veža gyvūnus iš Anglijos ir turi anglišką pasą, jiems dar reikia plius sveikatos patikrinimą, kuris kainuoja nemažai pinigėlių, bet turite pasidomėti, koks jūsų gyvūnėlio pasas, kurioje šalyje išduotas ir tada lengviau bus keliauti jums. Ką dabar važiuojame ieškoti to tunelio. Privažiuojam prie langelio, patikrins ar legalai. Good morning. Hello. Yeah. Oh, katina passport? No. Do you need cat passport? No. No, just passports, not their dogs. Oh, do you need this one now? Yeah. Need that on the dashboard so the people can see. Okay. You're not filming in here, are you? Oh. You're not allowed. Praėjom anglų-prancūzų pasienios, mums neleido filmuoti, liepia išjungti, nes sakė, galime baudą gauti, tai nefilmavom, išjungėm. Ir dabar jau viską praėję, važiuojam į tą tunelį. So excited. Jau leidžiamas pombiškė. Iš tiesų tikrai neatrodo, kad labai daug keliautojų būtų. Bet man labiausiai faina, kad mes sutaupėme 2 valandas. Mūsų kelionė buvo tunelis pusė pirmos, o dabar yra po 10-20. Tai 2 geras valandas mes sutaupėme. Labai gerai. Jos nėra labai apkrauta diena. Užtai mums įleido. Greičiausiai. Leidžiamės į apačią į traukinuką, va jau stovi ten traukinys, važiuosime į vidų ir kelsimės per jūrą į Prancūziją. Čia kai koks galvykis, 2 aukštų matuodai yra, nes matau ten rampą, matai? Nematau. O čia rampa, tai pirmam yra rampa. Čia jie visi skiriasi, jie kur lengvosios mašinas suvažiuoji. Ne, tai jo. Kur didžiosios, kiek laiko kelsimės? 45 minutės, man atrodo, jeigu neklystu. 45 minutės, nėra daug. Greičiau negu su laivu persikelti. Tai išjungti lempas. Euro tunelis. Sukame į vidų. Jo, kaip ir sakėjai, čia yra 2 aukštų. O įvairuosi? Nežinau. Labai siaurai atrodo. Nejaučiu, ar aš nors šiaip atrodo, kad tik varau. Tik ir varai, daug vietos nėra. Simba, kaip tu jautiesi? Pirmas iki su tuneliu taip kelsis. Ne, antra tiksliau, jau vienas įkėlis į mažytis be mūsų. Pasulaimu, ilgai. Ilgas labai tunelis. Ten iki pat galą jaučiu. Reikėjau važiuoti, kur ir visos. Bet čia nepaskubėsi. Ne, čia nepaskubėsi. Viskas prisiparkavom tunelį. Beveik čia antri mes tuom prieš važiavome, tai kai paleisim. Ne, ten aš čia ne antri, ten šiek tiek matome, kad durys uždarytas yra. Gerai, ne antri. Bet čia, kai matai, 5 mašinas vienu turėtų turės naudotis.
sustojom šalia tualeto. Negera vieta. Šiaip labai siaura čia. Labai siaura. Kas pribaimė tom siaurom vietom, manau, ne pati geriausia vieta. Ar ne? Dabar ką, kiek minučių galim pamiegoti, pailsėti iš tiesų. Do not stand or walk between the vehicles during the crossing. As a safety measure, please open sunroofs or vents. Nu ką, judam. Paliekam Angliją. Gerą orą paliekam, žiūrėsim, kas kitoj pusėj. Visą laiką mes mėgstam iš gerą orą persikelti ten, kur lyja. Važiuosim į uraganus. Nu ką, leidžiamės į požemį. Nu jau, ir viskas. Ir dabar viską... Ai, ne, ne viskas. Čia tyzinu visus, erzinu. Nors per kamerą nelabai matos, bet čia nuo vagono iki vagono persilankstiniai ir žvėgims toks. O, aišku, praleidau kulminaciją, jau esam tamsą išjungę šviesas. Nu ką, gerų saldžių sapnų ir mes susitiksim kitoj pusėj. Tai ką, girgždantis ir braškantis, mes jau Prancūzijoje. Tolumoj jau Prancūzija. Prancūzijos laukai. Karvutės ir visokie kitokie gyvūnai. Žmona ką tik iš pomiega. Atrodo, kad 5 minutės įkelimės, žiūri, jau šviesi. Žiauriai greit, iš tikrųjų palyginus su keltu, tai ir laiką atžvelgiu apsimoka. Žinoma, jeigu neturite pasirinkimo, tai jau yra kaip yra. Tai vat, mūsų kelionė čia ir prasideda. Visas susišiaušęs irgi mėgojau masiek. Nes neatsimenu, taip, apa, ir kitoj pusėj. Nu ką, važiuojam toliau. Išleidžia lauk. Tuoj, išvysim dienos šviesą. Prancūzijoje šilta atrodo, ar ne? O. Viskas, išvažiavome. Mes prancūzai. Pražu, žiūrėkit, traukinys mus vežė. Na, čia kita dalis, matai. Čia pat atrodo tie, kurie su tais manai suvažiavo. Na ką, welcome to French. Bonjour. Bonjour. Pirma statelė bus. Pirma statelė. Sustom į Belgiją užsipilti kūro. Nuėsim į tualetą. Pavalgys mūsų Simba, atliks savo gamtinius reikalus ir važiuosim toliau. Gerai. Bet dabar čia įsitaisė, taip patogiai jisai man įsitaisė, taip patogiai, ar ne? Mes katinėliui turim specialų kelioninį tualetą. Jisai užsidaro, užsitraukia ir gali vežtis visur, tai labai patogu vežiotis. Ne, sako, aš būsiu savo krepšį. Sėdi savo laimingas. Apetito nepraradęs. Valgyt nori. Esam Belgijai, tai valgom belgiškus šokoladukus. Skanaus mums. Nu ką, susipakavom, judėsim toliau. Belgija yra viena iš brangesnių, kaip pastebėjom šalių, ar ne? Kiek tu už kurą sumokėjai dabar? Kiek kainavo? 15 litrų, kainavo apie 26 eurus. Tai daug brangiau negu pas mus Anglijoje, ar ne? Kiek litras, kiek čia 17? 1,7. Beveik 2 eurai. Jaučiu gal, kad tas pats, žinau. Mūsų 1,5 dabar yra. O čia 1,7, bet čia, čia eurą. Bet čia eurą. Kažkas panašiais. Kažkas panašaus, bet siek, va, pavyzdžiui, burgeris buvo pakabinęs, kad kinoja 16 eurų. Tai wow, už burgerį 16 eurų mokėti. Kažkoks kosmosas, tikrai. Judame toliau dabar. Taigi, už kilometro ar kažkas panašaus turėtume įvažiuoti į kur? Niderlandus. Taip. Pažiūrėsime, ar bus koks ženklas, ar tiesiog praleksime. Niderlands! Ir keliaujam toliau. Tokios naujienos. Ar labai pavargai? No, važiuosim iki... Važiuosim kad reikia Lietuvos, mes sustojimą nuo 20 valandų. Taigi, Bulgarija mums kirsti truputį sekėsi ilgiau negu planavome, kadangi navigacija pradėjo mums rodyti ne tokius kelius, sako, važiuokite dešinė, laikykitės, tai yra dešinės, bet paskui pasirodė, važiuokite, pasakė, važiuokite, reikėjo, kad kitų kelių, tai reikėjo važiuoti aplink keliais, tada vėl grįžome, tada gavome vėl internetas parėjo ir žodžiu.
taip atsiradome Niderlanduose. O Niderlanduose, kaip ryšys mums veiks, tai irgi pažiūrėsime. Gal baisiai nenuklysime į pievas, kaip sakant, jo ratais. Nes vieno miesto mes tai iš viso turėjome apvažiuoti, bet kaip ir pasirodė, pamatėme ir patį centrą miesto, tai taip ir gaunasi tos kelionės. Vokietijoje nusipirkti nesveiko maisto pavalgyti. Čia kainos yra brangesnės negu Bulgarijoje, už kurą buvo litras 2 eurai. Ir šiaip maisto kainos labai brangios. Va, vokiečiai tiltą stato, taip vyksta tilto darbai. Čia bus gražus tiltas turbūt. Baltas. Baltas naujai šviečia, blizga iš toli. Apviniotas plėvelė dar. Esame vis dar Lenkijoje. Sustojame į tualetą nueiti, biškai pasivaikščioti, priprasti, prasimankštinti kojas. Čia tokia tiesiog mašina aikštelė yra sustojimui ir nemokamas tualetas. Bet dar Vokietijos liko daug važiuoti. Kokios 5 valandos iki Lenkijos. Ir Lenkijoje tada jau stosim kažkur miegoti. Pilnatis, šturmanas keičiasi, jamą vadžia. Vyras dieną vairavo, moteris sakė, kad naktį vairuoja. Aparatūra sujungta, viskas šviečia. Važiuojam toliau. Kažkai man dabar pasiekti reikia. Rytiniai pasivaikščiojimai. Tiksliau, panešiavimai. Truputėlis maisto ir tualetas. 3 valanda nakties. Pamiegojom gal 3 valandas. Dabar katinėlis pradėjo lakstyti mašiną. Tai išvedėm į lauką, pavalgėm. Nežinau, mano turis daug uždarytas. Gal arba bagažinė, nesėmiau. Bėgama tokio aikštelį, labai ramu, nemokama aikštelė. Apšviesta visa. Dar pabūsim čia porą valandų ir paskui važiuosime. Beje, mes jau esam Latvijai, ne Latvijai, Lenkijai. Jei būtumėm Latvijai, tai iš viso būtumėm praskridęs su raketa. Nu jo, būtų didelis ups, pasiklydom. Biškai tokia nedidelė paklaida. Ką, bandysim dar pamiegoti. Labanaktis. Labas rytas. Tai yra sekanti diena, sekantis rytas, kai saulė tuoj tekės, o mes dar važiuojam. Vis dėlto mes iš anos aikštelės pajudėjom anksčiau ir sustojom į kitą aikštelį, nei tai važiavai. Ne, į tą furom. Aikštelį čia. Mašinom keturus. Taip atrodo, tas vyrukas irgi šalia. Ir į tą įmovę. Ir užsipilsim kuro. Ir čia biškį pabūsim, čia yra kavinukės, kavos pasimsim. Prie tų aikštelį tai nieko nebuvo, tai čia dar porą valandų praleisim. Čia kuras buvo kiek? 7,17 zlotų. Čia važiuok, ten jis yra tiesiai. Iš čia mano akis nelabai žiūrėt, pala, vėl jūs matysit. Tai kiek sumokėjai už kurą? Daug. Pasirodo, ne taip ir pigu iš tiesų. Tik tai 20 svarų gal pigiau negu pas mus Anglija. Ar nesumokėjo? Bet mes autobame mokėjom, tai realiai. Čia viskas yra brangiau, bet... Nėra kažkas pigiau labai. Bet galim pasakyti, jau sumokėjom. Mes sumokėjom.
327 zlotus. Už kiek litrų? Arba bandau išaiškinti. Už 45 litrus. Tiek aš sumokėjau. Tai ar daug ar mažai, čia jau jums prieisti? Kaip šiais laikais, tai visai padariu kainą. Einam kavos dabar nusipirkti. Nu kaip? McDonald's geresnis Vokietijoje ar Lenkijoje? Vokietijoje. O tu čia kažkokį mažą pasiėmė, ne? Katinas valgo savo. Savo. Aš kavytę savo. Visi patenkinti, visi laimingi. Važiuosim į Pozną miestelį. Neaišku, ar gausim viešbutį ar ne, nes kiek dabar apskambinom, niekas nepriima mūsų su Katinu. Gal kažką rasim. Daug dar yra užsidariusi viešbučių truputį per anksti. Jeigu ne, prisiparkuosim, praleisim dieną ir važiuosim toliau. Jo, arba mėguosim palapinį. Ant kelkraščio. Žiūrėkit, gaisrininkų kiek buvo suvažiavę. Neaišku, kokia. Ir sėjos irgi matėk. Šiaip netaip radom viešbutį, kur pasiimti savo katinėliu. Biški bus už miestį, ne pačiame centre, bet svarbu, mes radome vietą, kur galėsime apsistoti. Ir Bero atsakė kaina 4,70 zlotų, įeina pusryčiai ir plus kaino ta kaina, nes už katiną, kaip sumet, reikia dėti daug. Kainą patiksinsim vietoj, o vadinasi Hampton by Hilton, Poznan Svartzen. Nu, čia biški su trukdžiais, bet... Taip vadinat. Kaip 5 metų vaiks beskaitų. Tai dabar iki ten važiuoti kokį, nežinau, pusę valandos 40 minučių gal mums yra. Ir... Stosi mieste? Stosi mieste, jo, nes čekinas yra 12 valandą, tai iš karto negalėsime važiuoti. Tai dar sustosime į miestą, o paskui grįšime į viešbutį, paskui vėl eisime į miestą, apžiūrėsime apylinkės. Nors pirma noriu į dušą. Tai ir gerai. Gerai. Susižiūrim navigaciją ir važiuoja. Privažiavom dar vieną šlaubaumą, kur kažkas bus. Susimokėti turbūt reikės už kelią. Eidu. Kiem šeši zlotai. Thank you. Have a nice day. Bye. Pravažiavom mokamą kelią, kur reikia susimokėti. Sumokėjom 28 zlotus, tai čia būtų kažkas apie 5 svarai gal. Nežinau, nėra daug iš tiesų gal. Tai va tiek. Tik išvažiavus iš Poznos miesto, privažiavome šlubamus, kur reikėjo susimokėti užmokamą kelią važiuojant į Varšuvą, tai sumokėjome 28 zlotus, čia išeitų apie 5 svarai. Tai va, yra ir adresas čia, kur mes, kurioje vietoje reikėjo mokėti. Privažiavom kitą šlaubaumą. Reikės čia nuskenuoti tą bilietėlį, bet jis neturi barkodų. Ką čia skenuoti? Nu, pažiūrėsim. Vis dėlto čia nereikėjo nieko skenuoti, čia reikėjo dar vieną bilietėlį nusipirkti, kuris kainuoja tiek pat 28 zlotai. Ir nusipirkę laisvai galime keliauti toliau. Nu, išvažiuom čia tuos. Jo, tas įtulis, matai? Aha. Tai būtent galime apie šitą pasakyti. Čia dabar, kurį važiuojame į šitą mokamą kelią, jį reikia susimokėti per programėlę. Čia nėra, kad mokėti grinaisiais ar kortele, tai žinoti, kad nuo Konin miestelio iki kito miestelio, kurio nepamenu pavadinimą. Liko važiuoti iki Varšuvos jau visai nedaug. Oras mus džiugina, dabar yra 24 karščio. Bus pats tas oras laukia vaikščiai ir mėgutis Varšuvos grožybėmis. Varšuva tiesiai važiuoti. Mašinų labai daug kelyje iš tiesų yra ir kaip pastebėjom. Iš priešingos pusės labai dažnai atvažiuoja policijos mašinų, bet ne tai, kad važiuotų viena mašina, važiuoja iš eilės su sirenomis kokios 8 mašinos ir visą kelią taip, kas kokie 10 km vis pravažiuoja policijos mašinų būrys. Gal žinote, kodėl jie tai būrys važinėja, kažkokie mokymai vyksta ar
Ar čia pas juos taip įprastai į iškvietimus taip važiuoti? Išvažiuoti iš Varšuvos gan pakol kas yra patogu, ne? Dar nėra kamščių. Galvom, pakliūsim į trafiką, kadangi yra tokios jau beveik 8, tai darbo valandos, bet pakol kas tai tikiu, viskas dar gerai. Užsipilam kuro dar prieš išvažiuojant visiškai iš miesto ir judėsim į greitkelį. Išvažiavom jau iš visų greitkelių, dabar jau važiuosim tokiais keliukais, kaimeliais, miesteliais. Įvažiavom į Lozmą miestelį. Atrodo irgi toksai nemažas. Lomza ar Lozna? Ir irgi mačiau katedrą stovi tokia. Labai graži čia. Ir mūsų paskutinis sustojimas prieš įvažiuojant į Lietuvą bus Suvalkų miestelis. Sustosime čia į maisto parduotuvę pažiūrėti, ant kiek tos kainos yra pigesnės, ar ne, nes visi sako, Lenkijoje yra viskas pigiau, tai norime prieš įvažiuojant į Lietuvą dar nueiti į maisto parduotuvę pažiūrėti, ką jie čia turi pigiau ir galbūt kažką parvežti. Bedrožka, ne? Atvažiavom į Bedrožką. Boružėlė. Didelė tokia parduotuvė. Saldainių gan pigiai radom. Kilogramas realiai kiaušinio 1 euras. Vieną po eurą. Po eurą? Nu, po 5 zlotus. Prisėmėm visą vežimuką. Gerybė. Sakėm, tik biškį pasimsim. Visą vežimuką prisikojam. Kraunamės. Tualetinis čia pigiau. Nežinau, ar su saldainiais nebūsim apsigavę, nes yra šie ne kilogramais, o 100 gramų, tai matau, biškai apsigavom, jaučiu bus nemaža suma už saldainius. O taip, gavus čekį, pažiūrėsim, ką sutaupėm. Visą pilną vežimėlį mes mokėjome 500 zlotų. 500 zlotų, kas yra beveik 100 svarų. 110, 100. Na, dar namie mes patikslinsim, pažiūrėsim pagal kainas, ką čia sutaupėm, ką čia pramasinom, bet saldainiai vis dėlto buvo labai pigiai, tai pažiūrėsim. Saldainiai tai po eurą, už kilogramą. Kilogramas euras, tai jo, pigu. Na, apsipirkom dabar jau ir iki sienos gal liko 30 minučių kažkur važiuoti ir jau būsime Lietuvoje. Visai šalia. Oh yeah. Tuoj kirsime Lietuvos sieną, pasienį privažiuojame. Ir jau matau ženklas Lietuva. Štai Lietuvos Respublika. Mums pavyko. Po 4 dienų jau esam Lietuvos teritorijoje. Lietuvos. Po 4 dienų kelionės mes pasiekėme Lietuvą. Belieka pravažiuoti Kalvarijus, kirsime Marijampolę, Šakius dar pravažiuosime ir būsime jau aplink Tauragę, savuose apylinkėse.